Sveiki, aš esu Kestas ir noriu truputėlį pasidalinti savo patirtimi, kaip man sekėsi gyvenime, kaip aš ieškojau dvasinių vertybių, kaip man jas pavyko surasti. Tai buvo jau senokai, prieš galbūt 17 metų, tada dar buvau. Dirbau kaip po instituto, pagal paskyrimą darbavausi. Ir vis rūpėjo tokie klausimai, kaip geriau gyventi, kaip didesnę prasmę surasti kažkaip tai. Kažkokio tai buvo troškimas, ieškojimas, ieškoti kažko, kad teisingai nugyventi, jo labiau, kad turėjau ir vaikų, kuriuos taip pat norėjau išauginti sąžiningais dorais, kad jie būtų ir patenkinti savimi, ir kiti jais būtų patenkinti. Mano gyvenimą labai irgi truputėlį sukrėtė ir palietė, kai Sigitas Tomkevičius skaitė paskaitą viešoje bibliotekoje. Ir jis kalbėjo apie Dievą, apie savo išgyvenimus, kaip jis jam teko kentėti dėl tikėjimo. Tada aš visiškai netikėjau Dievu. Ir patiko ta paskaita, bet nieko tokio, man tokio, kažkokio tokio labai svarbaus, aš ten ar dvasingo nepajuto. Tik tai išėjus į koridorių, kai jis baigė paskaitą, mes dar su juo šnektelėjom. Jisai taip kažkaip man buvo nusiminęs, kad jisai pasakė, kad dvasingumas tai yra bendravimas su Dievu. O aš tikėjausi, kad jis pasakys, kad dvasingumas tai yra susilaikymas nuo kažkokio tai blogų dalykų, tai kažkokio tai siekis kažkokio gėrio ar aukojimasis dėl kito. O jis, tai aš jį sustabdžiau ir paklausiau, kad čia kaip ir nelabai didelis žmogaus nuopelnas, jeigu jis vien tik su Dievu bendrauja ir skaitosi, kad jau labai dvasingas. Nu, jis nieko per daug nesiginčia su manim, bet jis man pasakė tokį, paklausė, sako, tu turi vaikų? Sakau, aš turiu vaikų. Tai va, sako, žinok, be tikėjimo tu jų neišauklysi dorai žmonėmis. Tas jo pasakytas sakinys, aš ilgai po to galvojau, kažkaip nedavė ramybės. Ir po to nueidau į žiniją, į paskaitas visokias. Ten būdavo bioenergetikai atvažiuodavo, skaitydavo paskaitas. Visokių tų paskaitų buvo. Tas visi daug žmonių, kurie ieškojo dvasinių vertybių. Ir aš tame tarpe lankydavau tas paskaitas ir kai tik tada į tas paskaitas per Kauno dieną sužinodavau, per Kauno miesto laikraštį, kada kokios paskaitos bus ir kai turėdavo laiko paprastai šeštadieniais ar tai sekmadieniais, kai nedirbdavo, aš būtinai apsilankydavau tose paskaitose. Taip pat pamačiau skelbimą, kur taip pat kvietė dvasinio tobulumo, tobulėjimo, kažkaip paskaita tokia, Vytautas Cibas. Bet tai buvo ne žinių paskaita, o buvo profsąjungos rūmose tada. Tada vadinosi profsąjungos rūmai. Nuėjau aš ten paklausyti, tai žmogus, kuris kalbėjo iš Amerikos atvykęs, Amerikos lietuvis, šaknis jo čia, iš Lietuvos ir jis labai glaustai papasakojo, kas yra Biblija, kas ten parašyta. Tai taip aš pirmą sykį sužinojau tiesiogiai, kad yra tokia Biblija, kad jį vadinamas ten Dievo žodis. Ir jisai kvietė ateiti įtikėti. Žinau, kažkokia didelė jėga mane tarytum traukė, kad aš išėčiau į priekį ir sakyčiau nusidėlio maldą.
Bet aš taip kažkaip įsispyręs kėdės laikiausi, kad galvojau, kad čia gali būti kažkas tai ne taip. Pirmas iki išgirdęs ir iš karto imti ir patikėti svetimu žmogum, galbūt jis netiesą sako. Nu, žodžiu, aš visai bandžiau pasiaiškinti, pasiteisinti, kad nepasiduoti tai emocijams, tam pirmam nesuprastam reiškiniui. Nu ir aš neišėjau į priekį, bet po to buvo sekė dar paskaitų ciklas, norintiems sužinoti apie Bibliją, aš pradėjau lankyti tas pamokėlės, tą paskaitų ciklą. Ir tai buvo užuomazga pirmos baptistų bendruomenės Kaune. Ir visi taip lankėm tas pamokėlės ir aš girdėdavau vis paliūdimus, kad žmonėms pasikeičia gyvenimas, jie tiesiog viskas kitokie jie tampa, kad jie atranda bendravimas, ramybė ateina. Nu, negaliu sakyti, kad aš buvau neramus ar dar kažko tai, bet kartu toks troškimas buvo pažinti Dievą. Nu, ir kaip visi sakydavo, kad jie pasako nusidėlio maldą ir ta palaima juos ištinka. Nu, aš taip pat kartojau ir paskui bandžiau su ten vadovais, kurie vedė, nusidėlė maldą sakyti, bet kažko tokio aš nejutau tokio permainų, kad aš būčiau pasikeitęs, kad būtų kas nors labai esminiai vykę gyvenime. Nu ir man tada per tą laiką susikūrė jau Kauno Gerosios Naujienos baptistų bendruomenė, bažnyčia. Ir aš tada buvo pastorius Leonas Škovas. Aš jam pasakiau, sakau, nu, aš tikiu, kad Dievas yra, tikiu, kad parašė Bibliją, bet vis tik aš nesu užtikrintas, kad aš po mirties eisiu į dangų pas Dievą, kad aš išgelbėsiu, aš nesu tikras. Jis sako, žinai, galbūt tu ir nejausi, tu pradėk tarnauti Dievui, dirbti Dievo darbą. Tu pradėk liūdyti kitiems, kad yra Dievas, va, lankstinukus dalink, kai mes einam gatvėse. Nu, sako, ir tada tu tikėjimas išauks ir viskas atsistos į vietas. Nu, aš pagalvojau, čia teisinga, jeigu aš jau noriu, taip sakant, tikėti Dievu, tai aš turiu įdėti kažkokių pastangų. Ir tada aš nusprendžiau, kad reikia man išmokti mintinai nusidėlių maldą, kad galėčiau bet kam pasakyti ir žmogų privesti prie Dievo. Tada maždaug aš mokiausi, maždaug tokio tipo, dabar nepamenu, bet kažkas panašaus į nusidėlių Viešpatie Jėzau. Tokia malda buvo. Aš mintinai mokiausi, žinau, tada darbe turėjau laiko, aš darbe ir mokiausi ją. Kad išmokščiau mintinai, kad galėčiau kitiems pasakyti, kokia yra nusidėlių malda ir galėtų kiti ateiti pas Dievą. Tokia, maždaug tokiais žodžiais. Viešpatie Jėzau, aš esu nusidėlis ir man reikia gelbėtojo. Žinau, kad tu tik vienintelis gali mane išgelbėti. Viešpatie, prašau, ateik į mano širdį, ir vadovauk mano gyvenimui. Tai savo gyvenimą pavedu tau. Maždaug tokia buvo maldelė ir pasakiau amen. Ir aš ją mokiau mintinai. Ir tada pajutau, kad kažkas įvyko, mane kažkas pasikeitė. Nuotaika pagėrė viskas. Aš supratau, kad ta šventoji dvasia mane užanspaudavo ir aš jau tikrai esu nemirtingas ir turiu amžiną gyvenimą. Ta nusidėlė malda, nors aš ją prieš tai kartuojau daug kartų, man jį nieko nedavė, kol aš jos nesimokėjau mintinai ir neapsisprendžiau Dievui tarnauti, kad eiti žmonės kviesti prie Dievo. Ir tada įvyko tas atsivertimas, kaip aš sakau, iš mano pusės, o iš Dievo pusės, užanspaudavimas ir išgelbėjimas. Nu ir po to tikrai pradėjau keistis, pradėjau labai domėtis Dievo žodžiu, pradėjau jį suprasti, kuo toliau, tuo daugiau jį studijavau, mokiausi visaip, nepraleisdavau pamaldų ir iki šios dienos einu. Ir po to
turiu sakyti ir pasakyti, kad ir žmona taip pat atėjo į bendruomenę. Ir tik noriu pasakyti, kad labai realus dalykas, labai tikras dalykas, kad yra Dievas, kad visų pirma žmogui reikia žengti pirmą žingsnį ir po to Dievas žengs. Todėl kviečiu visus, kad ženkit tą žingsnį ir tikrai nesigailėsit, pajusit palaimą. Nu, truput netobalai, bet pabandžiau trumpai paaiškinti, kas svarbiausia. Svarbiausia žmogui žengti žingsnį link Dievo, ieškoti Dievo, o Dievas neapvils tada. Ir tada gausit išgelbimą ir užtikrinimą iš Dievo, kad jūs esat išgelbėti amžinam gyvenimui. Ačiū labai uždėmesi, tikiuosi, gal kam pravers mano patirtis.